Gerbėjai Zakristai, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks pirmadienį vasarą, kovo pirmą dieną. Viešpatie, atverk man lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbėjai Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatie Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimų uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje viso žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsi, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl išrūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielo sutemas, šviesa dorybių tiesugrįž, nes žemė į dieną grąžini. Laiminga laika dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškęst visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių našto lengvina. Diena tavo ištai arti, atgyja visa tavyje. Ir mes šią dieną džiaugiamės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Kada nueisiu ir Dievo veidą regėsiu. Kaip elniai ilgisi vandens šaltinio, taip aš ilgiuosi tavęs, o Dieve? Visa gyvastimi trokštų Dievo, gyvojo Dievo. Kada nueisiu ir Dievo veidą regėsiu? Ašaros mano duona dieną ir naktį, kai žmonės kas dieną manęs klausinėja, kurgi tas tavo Dievas? Savo širdį išlieju prisiminęs, kaip eidavau į Dievo namus su būriu maldininku. Vesdamas juos spūstyje iškilmingų eitynių, šlovinimo džiugiems šūksnėms veidint. Kodėl mano širdie tokia nuliūdus? Ko taip nerimsti krūtiniai? Dieve, tu viltį turėki, juk aš jį dar šlovinsiu, savo gelbėtoją ir savo Dievą. Mano Dieve, liūdėsiu, širdis mano aptvinus, todėl pas mane mintimis aš keliauju. Iš Jordano krašto bei Hermono, nuo Mizaro kalno. Bedugnė šaukia bedugniai, tavo krioklių graudimais, visi tavo vandenų srautai ir vilnis mane skandina. Dieną viešpas tiesuteikia savo malonę ir naktį jiem giesmę gėdosiu, maldą savo gyvenimo Dievui. Sakau Dievui savo uolai, kodėl mane užmiršai tu, kodėl priešų engiamas turiu nusiminti ir nusiminęs klajoti. Bet kalus man gelia, kai tyčiojas priešai, kasdien klausinėdami,
kur yra tavo Dievas? Kodėl mano širdie tokia nuliūdus, ko taip nerimsti krūtiniai? Dieve, tu viltį turėki, juk aš dar išlovinsiu savo gelbėtoją, savo Dievą. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Kada nueisiu ir Dievo veidą regėsiu, parodyk mums viešpatė savo gailestingąją šviesą. Parodyk mums viešpatė savo gailestingąją šviesą. Visų Dieve, ateik mums į pagalbą ir siūsk tautoms savo klaiką. Pakelk ranką prieš pagonės, kad pamatytų tavo galingus darbus. Kaip esi parodęs per mus jiems savo šventumą, taip per juos atskleisi dabar mums savo šlovę. Kad jie pažintų, kaip ir mes pažinom, jog nėra kito Dievo, tik tu viešpatė vienas. Siūsk naujų ženklų, daryk naujus nuostabius darbus, iš pėties parodyk savo dešiniosios garbę. Visas giminės Jokūbo surinki, kad jos kaip kadais pavelėtų žemę. Būk gailestingas, viešpatė, tavo vardu vadinamai tautai, Izraeliui, kuri paskelbė pirmgimiu savo. Užjausk šventąjį miestą Jeruzalę, tavo sostų buveinę. Savo šlovės giesmių pripildyk Zioną ir savo garbės šventąją, savąją šventyklą. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Parodyk mums viešpatė savo gailestingąją šviesą. Šlovinamas esi viešpatėje dangaus kliautė. Šlovinamas esi viešpatėje dangaus kliautė. Dangus skelbia Dievo šlovę, dangaus kliautas garsina jo rankų darbus. Apie tai diena pasakoja dienai ir naktis nakčiai perduoda žinę. Be jokio kalbės ar be žodžių, negirdėti jų balso. Bet aidi žinia per visą žemę, jų kalbėsis iki pat pasaulio krašto. Dangose jis pastatęs saulį į buveinę, išeina jį lyg nuotaka iš po savo jungtuvių užuolaidos ir kaip galiūnė džiugiai keliu savo bėga. Iš vieno dangaus krašto jį pradeda žygį, kol antrąją kraštą pasiekia. Nuo jos karščio pasislėpti niekas negali. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Šlovinamas esi viešpatie, dangaus kliautė. Jūs matėte, ką padariau egiptiečiams, kaip nešiau jūs ant erelių sparnų ir pas save jūs atsivedžiau. O dabar, jei paklausite mano balsų ir laikysitės mano sandoros, jūs būsite mano nuosavybė, brangesnė man už visas kitas tautas. Iš tikrųjų, man priklauso visa žemė, bet jūs būsite mano kunigiška karalystė ir šventa tauta. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbu apgaulingu. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas, sako viešpas. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas yra gailestingas, sako viešpats. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mūsų galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj. Ir visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirma viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių.
kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas, sako Viešpats. Dėkokime Dievui Tėvui, šią gavėnios dieną mums leidžianti aukoti jo šlovei ir prašykime jo, apšviesk mus Viešpatie savo žodžiu. Apšviesk mus Viešpatie savo žodžiu. Visagali gailestingasis Dieve, teik mums maldos ir atgailos dvasios, kad liepsnotume tavo ir artimo meilę. Apšviesk mus Viešpatie savo žodžiu. Leisk mums darbuoti su tavimi, visą atnaujinant Kristuje, kad žemėje viešpatautų taika ir teisingumas. Apšviesk mus Viešpatie savo žodžiu. Atskleisk mums savo kūrinijos tikslai, gėrį ir grožį, kad draugė su ja tave šlovintų mūsų širdis ir lūpos. Apšviesk mus Viešpatie savo žodžiu. Atleisk mums, kad net pažiname Kristos vargšuose, nelaiminguose, apleistuose ir nepagerbėme jo savo broliuose bei seseryse. Apšvies mus Viešpatie savo žodžiu. Trumpai atilai išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Apšvies mus Viešpatie savo žodžiu. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien, ir atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Dieve, liepi mums tvarkyti kūną, kad išgytų sielą, padėk mums išvengti nuodėmių ir visą širdimi vykdyti tavo tėviškąją valią. Prašom pirmą mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.